Sveiki, mėlyjei devijos draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Smagu, kad mes vėl kartu. Štai ir sulaukėme pavasario. Ir Velykos jau beldžiasi į duris. Norisi ko nors spalvingo, skanaus, naudingo ir nesudėtingai gaminamo. Tad šiandien siūlau greitai gaminamą labai skanų ir gražios pavasarinės spalvos majonezą, kurį naudosime velykiniams užkandėlėms ir ne tik. Majonezui naudosime 75 ml avokadų arba saulėgražų aliejaus, vieną arbatinį šaukštelį garstyčių, kurias galime gaminti patys paspaudę nuorodą video viršuje. Du gerai prinokusius vidutinio dydžio avokadus. Du valgomosius šaukštus šviežiai išspaustų citrinos sulčių. Vieną arbatinį šaukštelį džiovinto česnako granulių. Pusę arbatinio šaukštelio druskytės ir šiek tiek maltų juodųjų pipiriukų. Viską pertriname blenderiu iki vientisos purios masės. Tai užtruks apie pusę minutės. Ir labai skanų ir gražų majonezą galime ragauti. Šis majonezas puikiai tiks salotoms, mėsos, žuvies bei daržovių patiekalams skaninti ir gražioms spalvingoms užkandėlėms gaminti. Bet apie tai kitose video. Dar daugiau įvairių majonezų, garstyčių, prieskonių ir labai skanių užpilų salotams jau laukia jūsų devijoje. Nuoroda, kaip visada, jūsų patogumui video viršuje. Spustelėkite ir gaminsime kartu. Ačiū, kad buvome kartu iki pabaigos. Ačiū, kad palaikote devyje kanalo prenumeratą. Gražiais draugiškais komentarais, nuoširdžiais patarimais ir aišku video receptų vertinimų piršteliais. Belieka palinkinti puikios saulėtos pavasarinės nuotaikos ir įdomių idėjų ruošiant Velykų stalą. Iki.